Kauno policija informavo, jog gautas pranešimas, kad Kaune maždaug už kilometro nuo Palemono geležinkelio stoties miesto link elektrinis traukinys kliūdė ir mirtinai sužalojo berniuką. Žuvęs vaikas gyveno visai netoli nelaimės vietos šalia geležinkelio. Šeimoje, kurioje augo berniukas, yra dar 4 vaikai. Traukinio smūgio būta baisaus. Ritualinių paslaugų įmonės darbuotojai rinko vaiko kūno dalis. Įvykio aplinkybės tyrimos.